Klaipėdos uoste bangos į krantą išmetė skenduolį. Manoma, kad tai gali būti prieš savaitę nuskendusios jachtos kapitono kūnas. Oficialiai skenduolio tapatybė dar nepatvirtinta. Prieš savaitę tragiškai pasibaigusios regatos organizatoriai Lietuvos ryto televizijai patvirtino, kad tai gali būti apsivertusios jachtos kapitonas. Nelaimė įvyko praėjusi savaitgalį, kai bangos jūroje apvertė jachtą. Iš viso žuvo 3 žmonės, išsigelbėjo tik vienas vyras. Dėl nelaimės tyrimus pradėjo pareigūnai ir transporto inspekcija.